labiausiai patenkinti, kad praėjom be kluptelėjimo šitą etapą. Kas šitoj stadijoje sezonui yra labai svarbu, aš manau, kad jokaut negalima, matom tos rezultatus tarp LKL komandų ir nacionalinės lygos komandų, tai mums buvo svarbiausia šiandieną pažiūrėti rungtynės ne pro pirštus, ne pagalvot, kad jau mes ten Jonavoj tą nedidelę persvarą turėdami galim vieną koją žaisti. Tai smagu, kad tiek rungtynių pradžioje, tiek trečias kėlinys parodė, kad žaidėjai nelinkė atsipalaiduoti, o jau paskui tikrai to rezultato pačio nelabai ir sekėm. Esmė buvo, kad padalinti minutės, kad ir jaunimas gautų progą ir pamatytų, ko jam trūksta ir taip toliau. Tai toks trumpas. Karolio Giedraičio benefisas atrodo, kad galite užauginti gerą krepšininką Lietuvai. Mes padedam auginti, taip, aišku, mes labai džiaugiamės, kad jisai atvyko čia ir jo darbas, jo tas visas noras mums buvo kaip ir žinomas, nu, stebėjom jį ir žinom, kaip jis gali žaisti, mums svarbiausia buvo kuo greičiau integruoti, gal ir šiandieną netgi per daug minučių žaidė, bet jautėm, kad gerai žaidžia vienas dalykas, antras vis dar reikia perpras ir komandos draugus ir taip toliau, tai puikiai įsiliejo į kolektyvą tiek aikšteliai, tiek rūbiniai, tai tikrai smagu dėl jo žaidimo ir tikimės, kad tai nėra viršūnė ir galės su kiekvienom rungtynėm mums dar labiau padėti. Sezonas įsibėgėjo, klijuojasi žaidimas, apskritai kokį patį parašytumėt per tą praėjusį laikotarpį? Oi, sunku, dabar apibendrint, visos mintis buvo iš šios dienos rungtynės, dabar galvom apie kitą Sibetą, bet Seife LKL komanda, Prienų Sibetą, tai iš tikrųjų labai, labai bandom siaurinti tą savo mąstymą, kas liečia įvertinimus, planus ir taip toliau, nes patys matom, kas vyksta, ir turėjom savaitgalį žaisti su Klaipėdos Neptūnu ir netikėtai rungtynės atšauktos, tai iš tikrųjų šiai minutį labiausiai kuo džiaugiamės, kad galim varžytis, kad yra rungtynės, kad yra čempionatas ir dabar KMT ir to pačiu LKL'as, tai kažkaip tai vertinti to žaidimo. Normalu, kad yra daug dalykų, ant ko reikia dirbti, tiek gynyboje, tiek polime, visos komandos tokioje situacijoje, manau, tai sakau, bet labiausiai reikia vienas rungtynės iš eilės ir dabar ruoštis savaitgaliui Prienusi, bet. Sakėt, kad jau reikšės be žiūrovų savo žaidėjams, komunikuot bus? Taip, žino jie, seka spaudą, žinom tą situaciją, vėlgi tai nėra blogiausias variantas, faktas, kad yra krepšinis skirtas žiūrovom ir jisai žaidžiamas dėl emocijų, dėl gerų, blogų, dėl intrigos ir taip toliau. Aišku, bus televizija, bus internetinės transliacijos, tai žiūrovai galės matyti, mum gal kažkiek tai bus liūdniau. Tai vėlgi toksai bus daugiau draugiškų rungtynių atmosfera, neoficialių, bet manau, kad visos komandos prisitaikys. Svarbiausia, kad tas sportas būtų ir kuo mažiau žmonių būtų paliesti to viruso.